Komos būsenoje jūs prarandate pirmosius 3 pojūčius, tačiau vis dar turite regėjimo pojūtį, psichiškai viduje esate budrus ir vis dar girdite garsus. Jūs nepalikote kūno, ilgesnį laiką esate toje nežinios būsenoje. Judėjimo pojūčiai visiškai sustingę, kūnas sustingęs. Bet galite girdėti, ką žmonės kalba. Norisi atsakyti, tačiau negalite. Tai labai panašu į mirties patirtį. Kas su jumis atsitinka, kai mirštate? Pirmiausia, protas išsilaisvina nuo 5 pojūčių su savo įspūdžiais. Išnyksta lėtėjimo pojūtis, tada dingsta skonis. Po to išnyksta kvapas, šie 3 dalykai išnyksta ir lieka tik 2 pojūčiai, kurie vis dar yra aktyvūs. Garsas ir regėjimas. Tarsi būtumėte karšto oro balione ir matote viską, kas vyksta ten apačioje. Nieko negalite padaryti dėl eismo, kuris vyksta ten apačioje, jūs tiesiog matote. O čia yra spūstis, bet jūs esate oro balione, judate toliau. Taigi, pirmosios 3 dienos yra intensyvios, po 3 dienų arba 3 naktų siela pradeda prisitaikyti prie kitos sferos, ji vis tolsta nuo šios. Kai paliekate kūną, tada pasikeičia laiko juosta. 6 mėnesiai yra diena, o 6 mėnesiai naktis. Ištisi metai yra 1 diena. Labai nedaug sielų, taip pririštos prie žemės, kad ilgai neišeina, jos pasilieka čia. Labai nedaug, galim sakyti, 1%. Paskutinės apeigos hinduizmo tradicijoje yra kažkas tokio fantastiško, nes žmogus vis dar yra, jis gali išgirsti, aplinkiniai jam pasakoja, tu nugyvenai didingą gyvenimą. Tavo kūnas sudarytas iš 5 elementų. Tegul žemės elementas grįžta į žemę, vandens elementas grįžta į vandenį, ugnis ištirpsta ugnyje, oras pereina į oro elementą. Tu esi šviesa ir susiliesi su visuotinė šviesa. Štai iš kur tu atėjai. Ir neturite jokios dėmės, tu neturi jokios nuodėmės, tu neturi jokių įspūdžių. Esi grynas džiaugsmas. Esi įsikūnijusi meilė. Grįžk prie savo šaltinio. Gali būti laisvas, gali būti laisvas, gali būti laisvas. Gali būti laisvas, kad palaimintum visą šią kūrinyje. Tu esi laisvas, dabar tau nieko nereikia. Eik iš ten ir palaimink visus. Taip giedamos mantros. Tai yra toks palengvėjimas, nes kažkas tuo metu sako, tu nesi protas, tu nesi intelektas, tu nesi mintis, tu nesi nei tai, tu nesi paliestas. Tu nesi tai, tu nesi tai. Tu tampi laisvas nuo šito, tu tampi laisvas nuo to. Patenki į visiškos laisvės vietą. Visiška laisvė. Paprastai žmonės, kai jie artėja prie mirties, jie praranda susidomėjimą maistu. Vieni praranda susidomėjimą maistu, kiti ne. Kažkas trokšta daugiau maisto. Tokiu atveju į gyvenimo pabaigą per tas 10 dienų, kai kurios žmonės naudinga pamaitinti maistu, kurį jie labai mėgo. Taigi, kai jie užuodžia tą maistą ir tuos daiktus, jų dvasiai tampa gera, pavyzdžiui, kai aš valgau šį maistą. Ir tai suteikia jiems tam tikrą palengvėjimą. Per 10 dienų tai yra padaryta. Daugybę kartų, kai jūs medituojate, jūs pastebite, kad su manimi nieko nevyksta. Ar žinote, kodėl meditacija neveikia? Nes kai kurie iš tų nuopelnų yra perduodami jūsų protėviams. Tai yra kažkas, ką turite, nuo to nepabėgsite.
Kai medituojate, dalis jūsų meditacijos, dalis šio nuopelno pereina kitiems. Norėdami padaryti ką nors gero, dovanojate labdarą, taip medituojant geros vibracijos perdodamos kitiems. Tiems, kurie davė tau kūną. Jūs žinote, kad kažkas jums davė kūną ir tik dėl to jūs darote viską, kad priskirtumėte tam asmeniui nuopelnus. Juk tai, kad kaip palikimas automatiškai būtų perdodamas. Kaip šiame pasaulyje, kai kas nors miršta, tada jūs paveldite, ar ne? Automatiškai visos jūsų paskolos arba uždarbis tiesiog pereina jums, tiesa. Lygiai taip pat ir subtiliame lygyje šie dalykai yra perdodami. Prieš pat einant miegoti, tiesiog pagalvokite, labai stipriai apie ką nors pagalvokite ir sapne taip pat kils ta pati mintis. Kai tik pabūsite ryte, ta mintis ir bus jūsų pirmoji mintis. Stipriausias įspūdis pasaulyje, kuris išlieka, yra, kai žmogus miršta. Jis miršta su visais prisiminimais, pavyzdžiui, vištiena. Jo sąmonė yra su stipriausiu įspūdžiu mirties akimirka. Ir jei tai buvo vištiena jo mintise, siela patenka į tą netikrą pavidalą. Paskutinės gyvenimo dienos yra daug svarbesnės nei visas gyvenimas. Būtina tai pabrėžti. Indijoje yra daugybė istorijų. Labai apsišvietęs šventasis Rišis, medituodamas ant upės kranto, pamatė jauną elnią vandenyje. Jis šoko į upę ir išgelbėjo elnią. Elnias buvo susižeidęs kojas, Rišis juo pasirūpino. Jis taip prisirišo prie elnio, miręs tapo elniu. Tai vienintelis atvejis, kai nušvitęs žmogus, nors sakoma, kad tai beveik neįmanoma, gimtų atgal į gyvūno kūną, tai vienas iš neįmanomų dalykų. Šis pavyzdys apie Jadabharatas cituojamas nuolatos. Tik noriu pasakyti, kad paskutiniai įspūdžiai yra patys svarbiausi, kaip jogas tapo elniu. Taip jūsų stipriausi troškimai ir stipriausios baimės bei priešiškumas lemia jūsų kitą gyvenimą. Žiurkės gimsta kaip katės, jos negimsta kaip šunys. Kai kurie gyvūnai bijo tik kitų gyvūnų, nepriklausomai nuo to, kas jie yra. Bijo kito gyvūno kūno, nes stipriausia baimė yra paskutinis įspūdis galvoje. O tai lemia sekantį gimimą. Labiau nei tėvas, motina, seneliai yra labiau prisirišę prie anūkų. Todėl, kai jų sielos iškeliauja, vėliau jie gimsta anūkams. Dažnai taip nutinka. Štai kodėl jie taip pat išlaiko tą patį vardą. Žinote, kad karaliai paprastai duodavo senelio vardus anūkams. Jurgis V, Jurgis VII. Ši tradicija atkeliavo iš vedų laiko. Kodėl? Todėl, kad labiausiai prisirišęs žmogus yra senoliai su savo anūkais. Gimstate toje pačioje šeimoje, ten pat, dėl savo prisirišimo, nes jūsų pasaulis yra ribotas. Jūs nesate atviri kitiems. Pasaulyje prisirišimas yra toks stiprus prie savo šeimos narių arba yra gilus prisirišimas kam nors, tas žmogus ten ir gims. Skirtingi prietaisai veikia su tam tikra įtampa. Jūsų iPad gali būti prijungtas prie tam tikros įtampos. Jei įtampa per aukšta, jis suges. Panašiai ir šios lemputės yra tam tikros įtampos. Šaldytuvas yra tam tikros įtampos. Žibintuvėlio elementas veikia su kita įtampa. Panašiai ir subtiliame kūne. Taip ir priežastinių kūnų derinys. Kiekviena siela gauna tam tikrą energijos įtampos diapazoną. Kai susitinka vyras su moterimi tą akimirką, kai užsimezga energijos, jų sąjungai planetą neša tam tikro tipo sielą. Vyro ir moters sąjunga nulemia, kokio tipo siela ateis, kokios įtampos siela gali ateiti. Savižudybė yra tarsi sakymas, kad man taip šalta ir nusivilkate visus rūbus. Lygiai, kad kaip vaikas nori eiti miegoti, bet taip stipriai verkia, tačiau jis nori miego, bet nežino, kaip užmigti. Panašiai kaip tau būna šalta, užuot paėmę daugiau antklodžių, nusirengėte visus savo drabužius. Tai ir yra savižudybė. Savižudybė nepadeda tam žmogui išsivaduoti iš kančios, dėl kurios jis nusižudo. Iš tikrųjų, jis lieka su tuo ilgesnį laiką, o paskui jis vėl grįžta. Jie turi gimti iš naujo, kad atsikratytų visų potraukių ir aistrų. Ar vis dar sugrįžtate? Taip. Tada jūs grįžtate iš užuojautos, žinodami tai,
Grįžtate, bet kaip laisvas žmogus ir norite ką nors daryti. Ką nors daryti šiame pasaulyje ir tada išeiti.